Ladies and gentlemen, it's a great pleasure to be here. Thank you to Agla, Maria, and Gabriela and the whole Renkuosi community for inviting me to join and speak to you today. Ponios ir ponai, didžiulis malonumas dalyvauti šiandieninėje konferencijoje ir noriu labai padėkoti Aglei, Marinai ir Gabrieliai už tai, kad pakvietė mane į šį renginį į Renkuosi mokyti programos penkmetį. You may have noticed from the way that I pronounce Renkuosi mokyti that I do not speak Lithuanian, and for that I do send my sincerest apologies. So thank you very much for translating, and I hope between us you can understand what I'm saying. Na, ko gero, iš to, kaip ištariau programos pavadinimą Renkuosi mokyti, supratote, kad lietuviškai aš nekalbu ir todėl kalbėsiu angliškai ir padės man vertėja. Tikiuosi, kad vertėja mane supras ir padės mums susišnekėti. So, as a way of introduction, my name is Ričardo Aungo. I'm an alumni of the Teach First program in the UK, as was mentioned. I joined the program in 2005, which was the third year that Teach First existed in the UK. And I taught science to 11 to 18-year-olds in a secondary school in London, which was of about 1,500 pupils. Taigi esu Ričardas Aungas, taip pat esu baigęs Teach First programą Jungtinėje Karalystėje. Prie programos prisijungiau jos 3 metais, tai yra 2005 metais. Pabaigęs programą mokiau 11 ir 18 metų moksleivius vienoje iš Londono vidurinių mokyklų. Iš viso tą mokyklą lankė maždaug 1500 mokinių. Dėsčiau gamtos mokslus. And then for the last 3 years I've been working for Teach for All, which is an international network of 27 organizations, including Renkuosi mokyti, working to address educational disadvantage in very different contexts around the world, from Lithuania to the UK to Pakistan to Australia and 27 countries. Na, o pastaruoju metu aš taip pat esu ir Teach for All organizacijos, kuri vienija 27 kitas programas ir organizacijas tinklo ar organizacijos atstovas. Ir šiame tinkle taip pat yra ir Lietuva, taip pat Pakistanas, Australija ir daugybė kitų valstybių ir tose valstybėse veikiančių programų. Ir visas šis tinklas Teach for All yra sukurtas tam, kad būtų galima įveikti įvairiausius sunkumus kylančių švietimo srityje. So when I heard that the topic that I was asked to speak on, and in fact the whole topic of this conference was high expectations, I was very excited because, like the previous speaker, I think that it's something that underpins everything that we should all do when speaking and thinking about the way that we think about the education of young people. And I would like to share with you just one story of a way that I've seen a teacher in our global community hold high expectations for the pupils that they serve. Kai išgirdau, kad šiandienos konferencijos tema yra dideli lūkesčiai, iš tiesų nudžiugau, kadangi dideli lūkesčiai yra visako pagrindas ir pamatas. Iš tiesų, mūsų darbas su jaunais žmonėmis labai priklauso nuo to, kokių lūkesčių mes turime, kiek daug mes iš jų tikimės. Todėl šiandien aš nusprendžiau jums papasakoti, kaipgi iš tiesų dideli lūkesčiai gali paveikti mūsų vaikus ir mūsų darbą su vaikais švietimo srityje. So for this story, I'd like to take you to Gurav Singh's classroom in Mumbai, India. He was a teacher in the first cohort of Teach for India teachers in 2008. Taigi šiandien aš norėčiau jums papasakoti apie vieną mokytoją Guravą. Tai yra mokytojas dirbantis Indijoje ir jis baigė Teach for India programą 2008 metais. He just completed the 6-week training course at the start of Teach for India, and he was incredibly fired up and had incredibly high expectations for what he hoped for the pupils that he was about to meet. Taigi, mano minėtasis Guravas buvo ką tik baigęs 6 savaičių mokymus Teach for India programoje ir buvo kupinas didžiulių lūkesčių ir degantis norų dirbti su mokiniais. When he arrived at his school in the center of one of the world's largest slums in Mumbai, he found out that he and another Teach for India teacher would be teaching 80 pupils in a room not more than a third of the size of this room. Taigi, kaip jau minėjau, tas mokytojas baigė mokymus, 6 savaičių mokymus ir tik pabaigęs juos atvyko dirbti Mumbajuje, viename iš lūšnynų. Įėjęs į klasę kartu su kitu tą pačią programą pabaigęs mokytoju, jis pamatė, kad jam teks dirbti su
80 mokinių, o visi tie 80 mokinių buvo susigrūdę į vieną klasę, užimančią maždaug trečdalį šios salės ploto. Although all of these pupils were supposed to be about 8 years old, their ages ranged between 5 and 14. Many of these children had never been to school before until their early teens, and some of these children it was not possible to know what age they were because there were no records. Nors visi tie mokiniai turėjo būti maždaug 8 metų amžiaus, paaiškėjo, kad mokinių amžius svyruoja nuo 5 iki maždaug 14 metų amžiaus. Kai kurie jų niekuomet nebuvo lankę mokyklos, o kartais netgi buvo sunku pasakyti, kiek konkrečiam vaikui metų, kadangi nebuvo jokių dokumentų, jokių įrašų įrodančių, kada tas vaikas gimė ir kiek jam iš tiesų metų yra. When he started the year, not a single of these 80 children spoke English, and all of them were at least 2 to 3 years behind where they should have been with their education. Tuomet, kai Guravas atvyko dirbti su ta mokinių grupe, ne vienas iš vaikų, iš tų 80 vaikų, nekalbėjo angliškai ir daugelis jų buvo 2-3 metais atsilikę nuo įprasto mokyklinio ugdymo programos. And in the Indian context, the ability to have a firm grasp of the English language provides you with many more opportunities in life than those children that do not. Na, o žinant Indijos kontekstą, iš tiesų anglų kalbos žinios yra būtinos, kad galėtumėte pasinaudoti platesnėmis galimybėmis gyvenime. Jei anglų kalbos Indijoje nemokate, jūsų galimybės be galo ribotos. And so, with many children sitting on the floor because there were not enough seats, a lack of tables, books, electricity, and even paint on the wall, it would have been very easy for Gaurav, even with the high expectations that they came from training, to have lowered his expectations in the face of these challenges. Na, žinoma, vaizdas, kurį pamatė klasėje atvykęs po mokymų mokytojas, buvo išties neraminantis, nėra nei kur atsisėsti, nei stalų, nei vadovėlių, kartais ir elektros nebūdavo, na, jau apie gražiai padažytas sienas, aišku, nei kalbos nebuvo, ir net ir tokius mokymus baigusiam mokytojai, net ir didelių lūkesčių kupinam žmogui galėjo nusvirti rankos susidūrus su tokia situacija. Given their expectations, how much progress could he really expect these children to make? Na, nepaisant tų didelių lūkesčių, kokiosgi pažangos galėjo tikėtis tas mokytojas. But then he thought what was at stake for these children. It would either be another cycle of poverty, or it could be a new hope for them, their families, and eventually their communities. Tuomet mokytojui reikėjo apsispręsti, kaip jis dirbs su tais vaikais. Ar jis iš jų daug nesitikės ir jie vėl pateks į tą užburtą skurdo ratą, ar vis dėlto jis užsibrėž didžiulius lūkesčius ir pasistengs suteikti tiems vaikams daugiau galimybių, nei turi jų šeimos nariai. So when he thought about this, he knew that he had to stay true to his original goals. In fact, he raised the bar. Gaurav set a goal for that class that they would all speak English by the end of the year, and that all of them would make at least 4 years progress in 1 year. Vis dėlto Guravas nusprendė laikyti savo pirminės idėjos ir užsikelti savo kuo aukščiausius lūkesčius. Jis nusprendė, kad jo tikslas bus toks: per metus ar metams baigiantis visi mokiniai turi kalbėti angliškai ir taip pat per metus jie turi padaryti bent 4 metų pažangą, ne mažiau kaip 4 metų pažangą. Clearly this was very ambitious, especially for 2 teachers who had just started and had little experience in the classroom. Žinoma, kad toks tikslas buvo labai ambicingas ir galbūt net pernelyg ambicingas, žinant, kad į klasę dirbti su tais mokiniais atėjo 2 jaunučiai mokytojai, visiškai neturintys patirties, vos baigę mokymus. So that year, Gaurav, the other teacher, and all the pupils had to work very hard. Having set this big goal, he had to invest the pupils and their families in the goal. Taigi tie metai Guravui ir jo kolegai išties buvo ganėtinai sunkus, bet kad pasiektų savo užsibrėžtą tikslą ir kad būtų įgyvendinti tie dideli lūkesčiai, reikėjo į visą šį mokymo procesą įtraukti ne tik pačius mokinius, bet taip pat ir jų tėvus. That meant going to each of the children's families, having dinner with them, talking to them about what their hopes and dreams were for their children, what their children's hopes and dreams were for themselves. Guravui su kolega teko apsilankyti kiekvieno iš 80 mokinių namuose, papietauti su to vaiko šeima ir pasikalbėti apie tai, kogi iš savo vaiko tikisi šeima, kokie yra šeimos lūkesčiai, ko iš savęs tikisi pats vaikas, kokie yra to vaiko lūkesčiai. They planned their lessons creatively and meticulously, executed
Žinoma, kad jiems teko būti labai kūrybingiams planuojant pamokas, taip pat teko nuolatos sunkiai dirbti pačiose pamokose, siekiant užsibrėžtų tikslų ir taip pat vykdyti visas tas priemonės, kurias jie buvo susiplanavę. As a result, at the end of the year, every single child in the class could hold a conversation in English, and every single child had made at least 4 years of progress. Many had made even more. Metų pabaigoje jau visi vaikai galėjo bent paprastą anglų kalbą susišnekėti angliškai. Taip pat visi buvo padarę bent 4 metų pažangą. Daugelis jų padarė ir didesnę pažangą. I had the immense privilege of visiting Gaurav's classroom recently, and it truly is a magical place. The children are full of joy, full of excitement, full of learning. And although Gaurav has left the classroom, his legacy remains with them. Man taip pat teko neseniai lankytis klasėje, kurioje dirbo tas mokytojas iš Indijos Gauravas. Iš tiesų vaikai pilni džiaugsmo, pilni lūkesčių, jie nusiteikia kuo puikiausiai ir nusiteikia dirbti. Nors paties Gauravo ten jau nebėra, jis dirba kitur, bet vis dėlto jo užsukti procesai ir toliau tęsiasi. Gaurav has gone on to try and replicate what he was able to achieve in that classroom, not just in a few more classrooms, but by opening a network of schools across India who will hopefully bring that success to many children across the country. Pats Gauravas toliau dirba su kitomis mokyklomis. Jo darbas dabar yra pakartoti visą tai, ką jam pavyko padaryti vienoje klasėje, kitose mokyklose. Taigi jis dabar kuria visą mokyklų tinklą mokyklų, kurios dirbtų taip, kaip jis dirba su tais mokiniais ir pasiektų didžiulių tikslų. But of course there's nothing magical about his classroom or his schools. It comes with lots of hard work, it comes with determination, all of the work underpinning that joy, that learning, that personal growth, I believe starts with high expectations for every single child that he taught. Tačiau jokios magijos, ko gero, čia nėra, viskas prasideda nuo sunkaus darbo, nuo pasiryžimo ir, žinoma, nuo didelių lūkesčių. Visa ko pagrindas ir yra tie dideli lūkesčiai. Mes turime tikėtis ir tikėti, kad vaikai gali pasiekti tikrai daug. And again, that's why I'm incredibly excited that the theme of this conference was picked as high expectations, and thinking about how Renkuosi, Mokyti can continue to hold those high expectations for all the children that they serve. We've already heard about one teacher here who's making incredible things happen, and I'm sure there are many, many others that have come before them and will come afterwards. Todėl iš tiesų labai džiugu matyti, kad ir šios konferencijos tema yra dideli lūkesčiai. Iš tiesų, dideli lūkesčiai, kaip jau minėjom, yra visa ko pagrindas. Ir tikrai tikiu, kad Renkuosi mokyti programa padės mums visiems užsibrėžti ir įgyvendinti tuos didelius lūkesčius. Jau girdėjome apie vieną iš mokytojų, kuris dalyvavo šioje programoje ir pasiekė tikrai puikių rezultatų. Aš tikiu, kad jis nėra vienintelis, kad tokių mokytojų buvo, yra ir bus dar daugiau. Taigi sėkmės jums visiems. So thank you once again for inviting me to join you today, and congratulations to Agla, Marina, Gabriela, the whole team and all of the staff and fellows and community on your 5th anniversary. Ačiū, kad pakvietėte. Dar kartą noriu padėkoti ir Eglei, ir Marinai, ir Gabrieliai už tokią iniciatyvą. Taip pat sveikinu visus Renkuosi mokyti programos ir šios programos komandos narius ir su 5-uoju jubiliejumi.